Sveiki Lietuvos žiūrovai. Šiandienos laidoje mes prakalbėsime apie vyną ir kitus gėrimus bei podelius. Čia pasirašiu degustavimui tam tikrus dalykus. Ne. Pradėsim labai paprastai. Iš tikrųjų, ačiū labai, labai ačiū jums už komentarus. Tikrai nesitikėjau, kad taip atvirai gali žmonės kalbėti, kad taip atvirai iš pirmo karto net nepažįstami tiesiog Facebook'e netgi įdeda ir postina ir pasidalina tikrai savo asmenybę, savo esybę. Tikrai manau, kad padėjo video, bet matau, kad taip pat yra daug neiškumų dar. Tai aš tiesiog norėjau, šiandien padarysiu taip pat biškutį ir apie, jau pradėsim verslą, ir būtent kaip galima, kaip jūs galite uždirbti, bet kaip jūs suprantat, kad ir ką aš jums duočiau, aš noriu parodyti, kaip šiandien tos video bus apie tai, kaip aš jeigu duosiu visą informaciją, kurį jums galės patnešti, ir jūs aplinkui ją turit visą laiką, kiekvieną dieną, kodėl jūs jos negalite priimti ir kodėl jūs negalite jos pamatyti. Tai šiandien išnaikinsiu visas abejonės ir būtent matau, kad sakau, labai daug tokių keistų dalykų žmonės tiesiog nesupranta, galbūt kas ta esybė, kas ta asmenybė, ir būtent šiandien labai aiškiai parodysiu viską, kaip tai padaryti ir kaip tai sutvarkyti. Ir tikrai labai dėkui ypač Inetai, kuri tikrai parašė, manau, vieną iš geriausių komentarų, kur tiesiog pasidalino visom baimėm visko, ko jinai. Ir vat būtent tai yra vienas iš drąsiausių žingsnių. Aišku, ir kiti tikrai pasidalino savo mintimis. Tai labai ačiū už tai. Tai dabar labai paprastas dalykas. Mes paimam be jokių ten nesąmonių, be jokių išvedžiojimų ir taip toliau. Paimam, pakalbam, kas iš tikro vyksta ir būtent asmenybės ir esybės tas skirtumas. Ir aš paimsiu tokį, va, dėl ko aš tuos pasiėmiu visus, kad paimčiau, aš jums parodyčiau, kaip visa tai egzistuoja ir kaip mums būtent maišo tai gyventi. Tai pradėkime nuo ko, kad dabar yra šviesus kambarys, ne? Yra nuo saulės, pagrindinio šaltinio mūsų, ir šviesa vienintelis dalykas. Kaip tamsą padaryti yra paimti, uždengti šviesos fotonų, tiesiog šviesos įėjimą būtent tą vat, erdvę ir bus tamsa. Tai įsivaizduokime, kad yra čia vat, Antanas, Petras, Martynas, Ineta ir Kristina. Ne? Jie visi skirtingi yra. Tai gimstame mes visi turbūt matome, kad mieliausi žmonės yra kaip vaikai, kaip gimsta. Ir įsivaizduokime, kad čia yra kūdikis, kad čia yra vaikas. Dabar šviesa patenka į jį, į vidų. Jis yra matomas, visiškai, permatomas. Negalima sakyti, kad jis yra atskiras dalis, nes jis yra viskas persimato ir įeina į jį, tai jis realiai visą šviesą, viskas, kas čia yra, gauna ir į vidų. Ir dėl to yra tie instinktai vadinami ir taip toliau. Dabar paimkime šitą. Čia aišku, jeigu nuimtume būtent tą etiketę, ką pamatytume, kad jisai yra patamsintas stiklas. Ir ką reiškia, kad viduje yra tamsiau negu išorėje. Tamsiau negu išorėje. Čia iš vis visiškai tamsu. Čia tik tai atidalius. Biškutį šviesos, bet ir tai jau tamsoka. Ir aišku, lavaza. Čia man turėtų 200 centus už kiekvieną peržiūrą mokėti. Ir čia irgi yra, nu, sakykime, uždaras visiškai. Tai kaip tai susijęs su asmenybė ir su esybė? Įsivaizduojame, kad mes gimstame ir mes esame visiškai švarūs. Dėl to kūdikiai ir maži vaikai ir kūdikiai visi yra beveik panašūs, nes jie yra iš to pačio padaryti. Tai yra, kad jie yra viskas viename, jie yra pilnatis šviesa, jie ateina visa informacija, viskas, kas ateina. Nes jeigu aš paimsiu čia kubiniam centimetre, dabar aš pagausiu ir telefonus, ir radiją, ir televiziją, ir žodžiu, ir Wi-Fi'us, ir visa kita, viskas toje vat, sekundėje. Tai esmė yra tame, kad viskas apskritai egzistuoja visur. Ir jeigu čia yra vaikas, ir jisai leidžia šviesą savyje, turi šviesą, jisai turi viską, ko jam reikia, kad jisai užaugtų, kad gauktų ir taip toliau. Ir po to, kuo senėja žmonės, toje debilėje, kaip taip pasakykime, tiesiog skiriasi, pradeda tokios formos visokios darytis, aš toks, kitoks. Tai dabar, sakykime, vaikas gimsta ir jisai auga, ir jisai paima kažkokią mintį, sugalvoja, ir taip, auga, kažkas atsitinka ir sako, o gal čia blogai buvo. Paima, užsipiešė. Toliau, kas dar? Toliau, gal aš nežinau, tikrai aš tiek kažko nežinau, po to tas,
Po to tas. Ir jeigu aš dabar braukyčiau, kas gautųsi, kad vidus pasidarytų, jeigu su raudona šviesa, pasidarytų raudonas vidus. Nes saulė iš išorės ateinanti ir šviesa ateinanti iš išorės sutrukdo tam dalykui būtent pilnai būti. Ir ką mes sakome, kaip sakome, aš atsikračiau tų visų dalykų gyvenime ir palengvėjau, va kaip. Štai kaip mes atsikratom gyvenime baisių dalykų. Dabar kas tie yra raudoni tie visi dalykai? Tai yra mūsų įsitikinimai. Tai yra idėjos, kas mes esame atseit. Kas aš esu? Aš tai toksai, aš labiau myliu baltas, o aš labiau myliu tokį ir taip toliau. Ir jeigu paimsime šitą vat, situaciją su šitu, tai yra, čia yra viduje, yra visiška tamsa. Ir neįleidžiama yra tamsos. Žmogus užsidaręs. Bet mes turime labai neteisingą supratimą, kad užsidarimas yra, galvojame, kad mes užsidarę, tai reiškia, neįleidžiame į vidų, bet vidus tai tušis. Mes neįleidžiame nieko, ne dėl to, kad ten nieko nėra, o dėl to, kad mes neįleidžiame iš išorės. Tai kai žmogus sako, aš užsidaręs esu, tai jisai va, yra. Jis tiesiog viskas, kas yra aplinkui, kaip ir sakiau apie tą medį, jisai yra viskas, kas yra aplinkui, jisai užsidaręs nuo to. Tai reiškia ką? Kad kai žmogus sako, aš užsidaręs, jisai sako, kad aš užsidaręs nuo pasaulio. Ir neįleidžiu visko, kas aplinkui yra į save, o viduje yra tušė. Ir jeigu čia viduje dabar yra tamsa, juoda spalva, tai ir sakykime, nes viskas. Aš blogai jaučiuosi, aš gyvenime nieko neturiu gero ir taip toliau, aš visiškai tušęs. Taip, nes čia tamsa viduje, šviesos tai nėra. Šviesa, kaip padaryti šviesą? Žiūrėk, arba iš karto pasiversti tokiu. Aišku, neįmanoma to labai greitai padaryti, nes tiesiog mūsų įsitikinimai, tai ko mes suprantame pasaulyje, mums trukdo tą dalyką labai stipriai daryti. Bet, žinot, kas įdomiausia, kas svarbiausia yra, kad kai sako, kad iš to atveju, kai sakoma yra, kad Dievas mumyse, tai kurioje vietoje bus Dievas mumyse? Kuris žmogus ras Dievą mumyse? Šviesa, įeinant į vidų? Ar čia? Jeigu mes meilės neturime, jeigu mes meilės savyje neturime, tai ką tai reiškia? Kad mes uždarome meilę iš išorės įeiti į vidų, ir tada mes sakome, meilės viduje nejaučiam. Bet mūsų įsitikinimai, va čia visas šitas, va juodas šitas yra, mūsų įsitikinimai, mūsų visokie tas protas, kuris mums maišo galvoti ir mes va būtent tas dalykas mums trukdo. Ir reiškia, ką, kad jeigu žmogus galvoja, kad jisai neturi meilės, kad jisai neturi gėrio savyje, kad jam sunku ir taip toliau, jisai atsiriboja nuo viso to, visos aplinkos, nuo viskas, kas jam yra, niekas į jį neįeina į vidų. Ir tada jisai ieško meilės, bet kaip gali ieškoti meilę, jeigu jo įsitikinimas ir yra šitą sieną, ieškoti meilės, o meilė čia ateina, meilė, gėris, nuostabumas ir taip toliau, aišku, blogybės ir taip toliau, bet blogybės yra pasekmė tamsos. Taigi, jisai galvoja, taip ir taip gyvenimas, aš neįsileisiu, meilė čia ateina, meilė šviesa, gėris, gražumas, pinigai, visa kita ateina ir... Ir tas žmogus, tas, kuris... Tad to, kai mes galvojame, kad mums kažko trūksta, mes uždedame bloką ir tai negali ateiti pas mus. Dėl to mes visą laiką bėgame paskui tai, ko mes norime, visą laiką trokštame turėti tai, ko mes galvojame, kad neturime arba lengvai negalime gauti ir mes esame blokas visiškas. Visiškai blokas esame savo. Tai kaip padaryti? Aš nepilsiu čia, kava yra dar. Bet įleisti šviesą. Tiesiog atsidaryti. Atsidaryti. Ką jūs ir darot komentaruose, atsidarot. Leidžiate savo pasakyti. Aš tai buvau. Aš toks esu. Ir tik tai jūs pamatote iš karto. Trinasi.
Ir mes po to vat, ir tampame tokie visokie atskiri detalės ir kuo senesni žmonės, tuo skirtingi, kuo jau jaunesni visi panašus. Ir dėl to mokykloje visi klikoje trikštoje, o tie į kur nuo seminarą seniai jau būna skirtingi. Vienas ten žiūri, kitas dar kažkaip kitaip jau labai skiriasi asmenybės. Tai vat, ir iš viso to, kas tada gaunasi, kad kaip atpažinti, tai vat, yra, čia yra skirtumas tarp asmenybės ir esybės. Esybė mūsų visų ta pati yra. Tai yra viskas, kas neturi jokio bloko, jokio blogybės, jokio gėrio trukdžio ateiti, šviesiai įeiti į vidų. Tai kaip mes galime įvardinti tai? Jeigu čia yra vidui, jeigu čia yra šviesa, kuri ateina iš čia, ir mes negalime pasakyti, jeigu paimtume du stiklainius šitus, tai mes negalim pasakyti, aš atskiras dalykas, nes pažiūrėkit, nu, jūsit, taip pasime, matomės, ar jūs matot mane, ne? Nu, galbūt čia, tai aišku, stiklas tai dėl to, kad iškraipytas, bet jeigu paimtume tiesiog stiklą ar kažko tokio, kas visiškai, nu, neiškraipo, tai mes matytume, kad mes esame to pačios aplinkos dalis, mes tiesiog turime va tą formą, tai yra mūsų kūnas, kuris yra kaip asmenybė, ir jeigu kitaip pasakykime, tai įsivaizduokit lygiai tas pats. Yra, sakykime, čia galbūt tų va taškiukų ar kažkokia raštas būtų, ar ten tiesiog skylės, ir jisai leidžia per tas skylės šviesą, tai lygiai tas pats įsivaizduokit, kad čia vat yra jūsų kūnas, jūsų įsitikinimas viskas. Protų, jeigu galvotume apie protą, čia vat yra protas šitoje vietoje. Jeigu galvotume apie kūną, tai čia yra vat kūnas, o kas tai yra būtent? Kaip mes tada įleidžiame tą šviesą? Turime 6 nuostabius pojūčius, tai yra taip. Ir paskutinis 6 yra jausmas, būtent, jausmas taip pat. Jausmas mums nurodo, ar mes tampame link čia, ar link čia. Tai kaip mes, pavyzdžiui, čia įleidžiame, ne? Ir matome, būtent, mūsų tas vat, supratimas, mes jaučiam, matom ir suprantam tą realybę aplinkui per savo sensorius, per savo, būtent, įėjimo signalą, tai čia ir yra, būtent, tas. Tai čia kūnui. Jeigu protui, tai yra, protui, tai čia būtų įsitikinimai, kuo mes tikime ir taip toliau, ir taip toliau. Ir kaip atskirti, va dabar paprastas dalykas, kaip atskirti šitus du? Kaip žinoti, kas tavo esybė ir kas asmenybė? Labai paprasta. Kaip tai jaučiasi? Kaip tai jaučiasi? Turėsiu nuotrauką ant ekrano dabar prosiu, bet paimkime, jeigu čia yra šviesa, o čia yra tamsa viduje. O kas yra tamsa? Tai yra tiesiog šviesios nebuvimas. Nėra tokio dalyko kaip švies tamsa, jinai tik išgalvota yra. Kaip mėnulis aptamsėja dėl to, kad saulė šitą žemė uždengia saulę. Žemė uždengia saulę mėnuliui ir jisai būna dėl to tamsus. Tai tokio dalyko kaip tamsa nėra, yra tik šviesa. Tamsa yra tiesiog konceptas, maždaug pavadinta dėl to, kad šviesos nėra, bet tai yra tiesiog šviesos nebuvimas. Ir galim netgi pasakyti, kad tai yra mažiau šviesos. Arba minimali šviesa. Šviesos kitokia forma. Ir jeigu paimtume, tada galime žiūrėti. Paimkime čia. Čia yra čia 50% tai yra tamsa, o čia yra šviesa. Čia tamsa yra čia šviesa. Čia yra šitas, čia yra šitas. Ir mes dabar žiūrime, ne? Imame. Čia šviesa, čia tamsa. Kur meilė? Meilė tai yra visuma, yra šviesa. Meilė yra čia. Baimė čia. Kur klausimas? Klausimas tai yra pilnatvė, visuma ar vis dėlto jos nebuvimas. Nes galiu pasakyti, klausimas negali egzistuoti be atsakymo, kaip ir atsakymas negali egzistuoti be klausimo. Pavyzdžiui, paprastas dalykas. Atsakymai yra 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ir paprastas klausimas, kurį iš jų pasirinkti. Jeigu jų nebūtų, mes negalėtume klausti, kurį iš jų pasirinkti, nes nėra ką pasirinkti. Tai lygiai taip pat tie du dalykai neegzistuoja, bet reikia suprast, kad kaip ir tamsa neegzistuoja, taip ir klausimas neegzistuoja, yra tik atsakymas. Ir klausimas yra atsakymo nebuvimas. Tai kas? Čia atsakymas, tada kur klausimas? Klausimas čia. Jeigu yra sprendimas, kur sprendimas? Sprendimas yra šviesa ar tamsa? Sprendimas yra šviesa. Problema yra tamsa. Mylintis. Čia. Nekenčiantis čia. Abejonė yra čia. Užtikrintumas yra čia. Drąsa yra čia.
neryštingumas yra čia. Ir mes pereitume galbūt per jūsų visus tuos, per visus tuos komentarus ir galėtume suskirstyti. Netgi pažiūrėti, kur asmenybėje jūs galvojate, kad asmenybėje jūs esate, ta prasme, ten yra jūsų asmenybė, mes pažiūrėtume galbūt yra čia. Nes viskas, kas nėra šviesa, viskas, kas nėra skaidru, viskas, kas blogai šiek tiek jaučiasi, jau yra asmenybė, jau nėra tai, kas iš tikrųjų yra. Ir visas tas sąrašas, jūs galite pasakyti gyventi, arba būtent kaip gyventi pagal ką. Aš bijau. Aš neužtikrintas. Ir mes vat būtent, tai asmenybė tai yra tiesiog sugalvota idėja, kad mes tam tikrą dalyką, kad mes esame šitas. Ir čia tiesiog mes susigalvojame, ir būtent užsipaišome mes, oi pas mane tamsu, aš tiesiog galvoju tamsu. Ir mūsų mintys yra iš tikro realybė, kad mes pagalvojame yra tamsu, mes tiesiog šičia užsitamsinam save ir viskas. Ir neįleidžiame šviesos. Taip, dabar, manau, kaip ir aišku, jeigu jums kažkokių klausimų yra tikrai, parašykite beje komentarą ir beje, kadangi su laiškais kartais būna problemų, tai apačioje įdėsiu savo tiek Facebook'o savo, tiek atmerko akis Facebook'o fanų puslapį. Tikrai palaikinkit, pakvieskite draugus ir tada tikrai garantuotai gausite būtent pranešimus, kad sekančios video, sekančios dienos video yra paruoštas. Tai aš turiu kelias tiesiog idėjas sugalvojęs, nes žinot, aš jums pasakysiu labai atvirai ir kodėl negaliu aš jūsų mokyti nieko. Ir kodėl mes, pavyzdžiui, jeigu norėsime priimti visą tą informaciją, kuri su verslu susijusi ir su tais kitais dalykais, jeigu mes būsime tokie, tai visa informacija atsimuš į šoną. Tai aš tiesiog kelias mintis tokias susirašęs, kad jums pasakyčiau ir kad mes tiesiog, galbūt užtvirtinčiau. Tai pirmas dalykas tai yra, kad aišku, kad jeigu aš jums kažką mokysiu ir rodysiu ir jūs nemokės būtent nebūti atviri, visa informacija atsimuš. Tiesiog neįeis, nes jūs nepamatysi, jūs sakys, nesuprantu vis tiek, ne, čia man baisu ir taip toliau, nes aš turiu baimę, kad mane atskirs, aš turiu ta, o tai yra tiesiog iliuzija. Ir ironija, kad mes ieškome meilės šviesos aplinkoje, bet mes jos negalime gauti, nes esame užsidarę, todėl tie žmonės, kurie galvoja, kad kažko trūksta, yra tie, kurie to negali gauti tikėjimo gale. Kas bus, jeigu vandens negersi ir maisto nevalgysi, jeigu tavo ląstelės negaus maisto, kurį kraujas išnešioja, ir realiai tai gamtoje visa kita. Mes įsivaizduokit, čia mūsų kūnas yra, DNR iš tikrųjų yra netgi, čia labai netgi tas naujausia ir viską paneigianti informacija, kas buvo iki šiol šiai, bet DNR yra labai mažai įtakos mūsų turi. DNR vienintelį dalyką, ką daro, tai yra, kad kai mes gimstame, tai yra, kad nurodo tik tai mūsų sudėtį, kas mes tokie būsime pagal kūną. Kaip atrodysi maždaug, kaip ten rankos, kojos ir taip toliau, bet DNR iš tikrųjų mūsų gyvenime tik tai, kaip čia, statomasis yra, statomoji medžiaga, jinai nieko iš tikrųjų, mes galime pasirinkti, ar jinai mūsų veikia ar ne, todėl didžiausias mitas. Jeigu netikit, ateity parodysiu būtent tam tikrus dalykus, kurie jums stogą nuveš. Taip. Tai dėl kraujo, toliau, aš pats nenorėjau kalbėti, nes nebuvau pasiruošęs, nes pats neleidau savo būti šviesa. Ir va būtent, iš kur šitos mintys net ateina? Kai guliu vakare ypač, ir jūs tą kiekvieną dieną pajaučiat, kai jūs esate užsiparinę darbe, kai nervuojatės ir taip toliau, ir taip toliau, ir jūs pamatote kokį nors gražų gyvenėlį, ir tiesiog, kad pareinate naminuką, pas mes toks rankinukas vadinamas yra. Ir jūs, kai pamatote, pas jūs visas šitas nukrenta. Ir jūs tampate šitu, ir jūs tada pajaučiate euforiją, jūs jaučiate toje gyvenime. Muzika klausant, gražią, tikrai žiauriai gražią muziką, jūs priimat. Ir kas iš tos šviesos visą jūs galite pajausti ir pagauti ir taip toliau. Mylintis lygiai tas pats yra, kai iš tikrųjų iš meilės. Ir tame intimume gyveni. Jauti, kad tie žmonės, kad tu ir jisai tas žmogus esate vienas. Kad jūs esate tokie patys tas pats, tik tai jūs, vat, žinot, ne? Ir kas toliau, taip, tai vat būtent, kaip aš pagaunu, aš tiesiog, ir iš tikrųjų labai lengva suvokti, kai supranti, kad šviesa ir kad asmenybė, nėra asmenybės iš viso. Asmenybė yra tik tai va, blokas asmenybės. Bet aišku, mes kiekvienas turime būtent galbūt skirtingas esame stiklainis, kitokios formos ir taip toliau, nes tik tai žmogus gali padaryti kopiją tokią pačią, gamtoje niekur nerasi tokios pačios kopijos, tik žmogus gali tą padaryti, protingas atseiti. Ko gamta nedaro, žmogus padaro.
Taip. Ir tu klausimas toksai, žinodamas tai, kad tu pats blokuoji savo, kad tu pats blokuoji savo gyvenime šviesą įeiti, ar tu išdrįstum ko nors, užsirašiau, ar tu išdrįstum matyti trūkumą kažkame, nes tik tai pamatai kažko tai trūkumą ir galvoji, kad tau trūksta kažko, gyvenime nėra, tu iš karto uždedi bloką, ar tu to neturi ir tu, aišku, bėgsi paskui ir bandysi tą įgyvendinti ir gauti. Dainos mus nuteikia į... Dainos mus nuteikia į tokią vibraciją ir kitaip sakant, nu, gal tokį jausmą, kur mes, vat, pavyzdžiui, ten įsivaizduojam, aš įsimylėjau ten ir taip toliau, ir mus būtent nuteikia, ir mes pradedam būtent tą signalą siųsti, kad mes taip, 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 ir mes vos nesiunčiam signalą, ir būtent kaip mes siunčiame signalą, šviesa būtent įeina ir mes netgi jaučiame, kur mes turime eiti, kur mus veda link, kad gautume to, ko norime, kai mes neturime jokio pasipriešinimo tam. Tai iš tikrųjų muzika, linkiu tikrai kiekvieną kartą, kai jūs išgirstate muziką, kai filmą, jūs žiūrėkite daug kartų, ne vieną kartą, daug kartų, tam, kad įprastumėte būtent tą jausmą ir praktikuotumėtės ir kad jisai po to net nežiūrint filmą būtų natūralus jums. Ir gal kituose video netgi parodysiu, kaip jūsų gyvenimas jums rodo būtent tą, jūs šaukia, kad jūs atsibustumėt ir taptumėt šituo. Galit paprasčiausia tokį dalyką vieną padaryti. Nueikite, jeigu klausote muzikos arba filmų skaitote ar knygas, pasiimkite knygų, filmų ir muzikos dainų pavadinimus. Ir pažiūrėkite, kad tai yra žinutė, netgi žodžiai, jeigu paskaitytumėte tikrai mėgstamos, dabar mėgstamos dainos, žodžiai yra iš jūsų širdies, iš jūsų vidaus, tiksliau iš išorės, aišku, bet yra iš vidaus, kuris būtent jūs bando apibūdinti, kas jūs iš tikrųjų esate, ko jums labiausiai reikia ir kas jums svarbiausia yra. Jeigu tą pamatytumėt, jūsų gyvenimas diktuoja kiekvieną akimirką. Kiekvieną akimirką jums bando pasakyti, ten, kur jūs įleidžiat save, kur jūs įleidžiat šviesą, tenai yra būtent visa informacija. Dėl to, pavyzdžiui, dainą klausant nusiraminat, filmą žiūrint užsivežat. Su tam tikrai žmonėm kalbant jūs įsivežate taip toliau, nes toj vietoj jūs praleidžiate, toj vietoj nusiemėte šitą visą asmenybę, jūs tam patiesybę ir jūs įleidžiate šviesą tenai ir jūs tada, o, kaip čia viskas susiržia, ir tik po to vėl, nu, bet aš neturiu, aš darbo neturiu, viskas. Ir koks debiliškas yra pasakymas, kai Dievas yra mumyse. Tie žmonės, kurie va šito yra, jie negali Dievo turėti savyje, nes Dievas nuo jų yra uždaras. Dievas yra, jeigu čia yra visas, sakykime, šviesa yra Dievas, tie žmonės, kurie kalba apie Dievą, kur galvoja, kad reikia rasti Dievą, reikia ieškoti Dievo kelio ir taip toliau, yra patys, kurie neturi Dievo. Visi žmonės, kurie kažko ieško, jie to neturi. Visi žmonės, kurie bando rasti ir kitiem aiškinti ir kalbėti, jie neturi to. Taigi, kas toliau? Tai kaip visa tai susiję su verslu? Labai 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 paprasta. Tai yra, kad kodėl aš šitus dalykus paėmiau? Jeigu mes pradėsime reklamuoti, eiti pas kitus žmones, siūlyti, ką mes darome, kalbėti ir taip toliau, kaip galvojate, kuris lengviau variantas būtų, ar šitas žmonėms priimti? Ką mes galime čia pasiūlyti, ką mes žinosime, ar mes jaučiame aplinką, mes į vidų gauname, kas mes esame, būtent gauname, ką mums reikia daryti ir kaip daryti? Ne. Ne, mes turime būti šitas. Kodėl? Dėl to, kad čia yra geriausias brandingas, čia yra geriausias produkto pardavėjas, čia yra būtent, įsivaizduokit, žmogus dainuoja, jisai va yra, jisai grinai čia yra. Ir tas balsas, viskas, netgi gerai ištreniruotas balsas neprilygsta žmogui, kuris yra visiškai šioje akimirkoje čia ir dabar. Ir būtent jūs, kad ir koks jūsų hobis yra, kad ir kas tas vidus, kad mes jūs padarytume žvaigžde, ne tai, kad žvaigžde, nesakau, bet turiu omeny žvaigžde savo srity, žvaigžde, jeigu jums patinka mezgimas, jūs būsite žvaigždė mezgime. Žmonės, kurie mėgsta mezgimą, jie ateis, nežinau, ko, nežinot kodėl, bet ateis pas jus klausyti, žiūrėti, domėtis ir taip toliau ir visa kita parodysiu. Tai yra, kaip išnaudoti reklamą, kaip išnaudoti video kūrimą, kaip išnaudoti visus dalykus, bet kol mes nepakeisime būtent, nepakeisime jūsų šito, kas yra nekeičiama, nes čia tiesiog idėja yra. Kol mes to nepadarysime, mes negalime apie verslą kalbėti. O verslo prasme, mes ką padarysime? Mes padarysime jūs žvaigždę, mes padarysime jūs ekspertą, jūs žmonės klausys,
jūs žmonės gerbs, galvos, kad jūs esate žmogus, kurio jie gali pasitikėti. Ir taip, reklama, puslapiai, visi tie dalykai, bet aš parodysiu patį lengviausią variantą. Aš šitus visus dalykus, ką matote, Facebookas, puslapis, visa šitas reklama ir taip toliau, aš darau pats ir man tai neužtrunka ilgai laiko. Vienintelis dalykas, ko žmonės galbūt labiausiai nesupranta, tai yra, kad viskas šiuo metu, šiais laikais yra lengva, yra vieno mygtuko paspaudimas. Vieno mygtuko paspaudimas visur jums nereikia galvoti, jums padaryta. Dėl to kompanijos ir stengiasi, dėl to žmonės tie visi ir dirba ir tą daro visi, nes jie stengiasi, kad mes žino, kad mes esame tinginiai ir mes ne tuo turėtume būti užsiėmę. Mes turėtume būti užsiėmę tiesiog daryti tai, kas mums patinka šviesą. Ir realiai tai, ką mes turime daryti, tai yra tiesiog mėgautis, ką mes darome. Ne dėl pinigų, ne dėl dar kažko. Dėl to 30 dienų iššūkis ir yra būtent. Kaip mes galime tapti savo pasaulio centru, gauti visą informaciją, kuri tapti tuo medžiu, kuris yra būtent visiškai integruotas į tą aplinką savo. Ir tokiu atveju, kai mes būsime šitu, mes jau esame šitu. Mes visiškai esame šitu, visa kita tik yra bla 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 bla. Ir viskas, mūsų vienintelis ieškojimas ir yra būtent, kaip atrasti šitą. Taigi, su verslu mes pradėsime nuo sekančių video, grinai eisime į verslą, bet atsiminkit, kad verslas čia nėra tam, kad mes pasiektume. Nes jeigu mes sieksime pinigų, jeigu mes čia dabar pradėsime dirbti pinigų, mes vėl tapsime šitu. Jeigu mes pradėsime siekti kažkokio tai šlovės, dar kažko, mes vėl tapsime šitu. Mes sustabdysime ir neteisime. Mes turime daryti tai, nes tai mylime, nes tai esame mes, nes tai mums patinka. Nes tai mes taip norime išreikšti šį pasaulį. Mes taip norime išreikšti šitą šviesą visą, kuri yra. Ir aš čia tam, kad jums padėčiau daryti, ką jūs mylit, negalvojant apie pinigus, negalvojant apie tam tikrus dalykus, nes tik tai mes pradame apie juos galvoti, mes jų neturėsime. Labai paprasta tiesa. Tiek. Sekantis žingsnis, ką norėčiau, kad padaryt. Ir beje, dar taip pat įdėsiu Facebook'o puslapį, kur mano mergina, kadangi jinai ir stilių mano renka ir taip toliau, įdėsiu Facebook'o puslapį, fanų puslapį, paspauskit patinka, jinai tikrai yra labai detali, aišku, mane tenai kartais labai išknisa dėl to, bet jinai yra detali, labai mėgsta grožį, labai mėgsta tą perfekcionizmą ir jinai ten tiesiog dalinasi dovanomis, kaip galima supakuoti, kaip galima nustebinti žmonės, nes jos tai yra išraiška gyvenime, kas jai patinka ir kaip jinai nori kitiems žmonėms atnešti gyvenime gėlį. Taip kad turbūt trys bus, tai mano Facebook'o atmerk akis puslapis fanų, mano Facebook'o profilis ir jos būtent Facebook'o fanų puslapis irgi. Tai tiek, dabar ko prašyčiau labai, tai yra komentaro, taip pat apačioje. Labai padedu jūsų komentarą, aš tiesiog žinau, ką toliau daryti, kaip jums padėti ir visą tai tiesiog jūs kuriate mane, jūs padedate. Taip, mano asmenybė, visa kita, bet ką aš kalbu, kaip aš kalbu ir kokia netgi medžiaga. Čia va šitas visas dalykas, čia nėra mano dabar išsigalvojimas. Tai yra jūs sukūrėte. Jūs ieškojate būdo, aš tiesiog tas buvau, kuris paėmė iš jūsų tą informaciją. Taip, pagavau visą informaciją ir aš išreiškiau ją taip, kaip jūs suprastumėte. Tai aš tikrai žinau, įsitikinęs, kad jūs bent jau šitas dalykas tikrai sukeis matymą ir mąstymą tam tikrų dalykų, kuriuos jūs matote gyvenime. Taigi, komentuokite būtent, ką jūs supratote, ką šitas video jums davė. Tikrai negailėkite komentarų ir prašau, pasidalinkite su kitais. Padėkite man šitą skleisti žinią tiesą apie žmonės, apie jų šviesą, apie jų gėrį, apie jų meilę. Ir davai pakeičiam pasaulį. Bet pakeičiam pasaulį tiesiog netapdami jo priešais, tiesiog tapdami jo draugai ir tapdami suprasdami, kad pasaulis yra tobulas ir kad keisti pasaulį nereikia. Keisti reikia tik tai, kas pasaulis yra. Mes esame pasaulis, mes esame ta pati šviesa, kuri visur yra. Ir lygiai taip pat kaip obolys negalėtų egzistuoti be mėnulio ir visatos, nes būtent šitie visi dėsniai obolį, atrodo, lygiai taip pat mes negalėtume egzistuoti be tamsos, be šviesos. Šitie video negalėtų būti, jeigu jūs būtume šitie. Aš negalėčiau daryti šitų video, jeigu jūs būtume šitie.
Taip, kad jėga, jėga, kad kažkas tai yra šitas butelis jėga, nes galima jį išgerti, galima atidaryti jį. Ir kuo labiau pastovėjęs butelis, kuo ilgiau pastovėjęs, kuo užsidaręs ir giliau, tuo jisai skanesnis. Tai lygiai taip pat, kuo mes daugiau esame blogiausia situacija, kuo mes ilgiau tą darome, tuo mes daugiau turime visko, tuo mes esame brandesni, tuo mes turime daugiau būtent išsireiškimo formos. Taip kad visos jūsų blogybės gyvenime yra jūsų palaima ir tik tai laikas yra atidaryti būtent tas duris užuolaidas į pasaulį ir šviesą ir tada pamatysite, kaip iš tikrųjų pasaulis yra nuostabus. Tai va, Ramūnas, būtinai pakomentuokite, ką jums šitas video davė, ką jūs supratote ir tiesiog leiskite savo būti pasaulio dalimi, nes jūs esate verti visko. Jūs esate tai, kas esu aš ir kas visi ir visi kiti. Tai tiek. Ramūnas, šiandien viskas, rytoj mes pradedam verslą.